Jis vadovauja didžiausiam Lietuvos įmonėm. Vadovavo ir prekybos tinklui, ir vaistinių tinklui, ir dar visai eibei įmonių. Jis bėgikas ir laimėtojas bėgimo varžybų. Jis žmogus išsilavinęs ir vadovaujantis, nežinau, jei ne šimtam, tai tūkstančiam darbuotojų Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, užsienyje. Ignas Staškevičius čia studijoje. Lietuviškas Bilas Geitas, mes čia taip vadiname užkulisiuose. Labas rytas, Bilai. Ignai. Labas rytas. Labas rytas. Ignai, tai kaip jūs reikėtų dabar pristatyti, ką šiuo metu darote, kadangi labai verslininkas esate mėgstantis keisti savo poziciją, pareigas. Dabar pastaruoju metu esate įmonės NDX, ar ne, vadovas? Iš tiesų taip, su įmonės NDX vadovas, bet dabar mano vaidmuo, kurį laiką, pagrindinis vaidmuo yra turbūt patarėjas. Aš patariu žmonėm, kaip daryti verslą. Taip, kaip tvarkyti verslą. Klausiau jūsų pristatymą, pagalvojau, kaip apgailėtina. Dieve, tu man. Kodėl? Ne, jeigu reikia pasakoti kažkokios praeities titulus, kurių realiai nėra, ir čia pat kurti, tai pagalvojau, gal man reiktų iš tikro grįžti ir vėl vadovauti kokiam rimtam koncernui, mesti šitą visą patarėjimą. Ne, tai patarėjas, tačiau reiškia, žmogus jau patyręs vadovavimą jau aukščiau visų. Nu, man irgi taip atrodo, bet va dabar jūsų paklausiau. Nu, bet žinot, pasakyčiau, patarėjas Ignas Staškevičius, galvos, kieno čia patarėjas, tai reikia pasakyti, kad vadovavo, popsiniai reikalai, kad suprantu. Maksimai vadovavo, tai čia iš karto, žiūrėkit, tūkstančiai žmonių gyvena iš tos Maksimos ir valgo iš tos Maksimos, tai iš karto čia atrodo, o čia jis. Iš tikrųjų, tai pradėjote nuo, nežinau, nuo ko, iš vis pačioje pradžioje pradėjote, bet buvo toks laikotarpis, kai didžiausiam Lietuvos parduotuvių tinklui vadovavote, ar ne? Buvo. Keletą metų teko. Po to vadovaujate didžiausiam vaistinių tinklui? Taip, vaistinių iš tiesų turėjome 6 valstybėse. Tekdavo ten skraidyti per savaitę po kelis kartus ir sukti ratus tarp Bratislavos ir Talino. Jum vaistus parduodavo be recepto turbūt? Ai, iš tiesų nelabai pirkdavo aš tų vaistų, nes esu sveikas kaip jautis. Taip, bet nemėgstu aš visokios biurokratijos, taip pat ir receptų. Ir iki šiol stengiuosi nusipirkti vaistų be receptų, bet dėja jau dabar neparduodam. Supratau. Okay, tai jeigu kas nežino, tai Eurovaistinių tinklų konkrečiai vadovavo Ignas. Po to kas buvo? O, po to buvo Leo LT. Leo LT, tai čia garsioji... Garsus projektas, taip, kurį dar dabar aprašinėja visokie apžvalgininkai ir turbūt vieni prisimena kaip baisų sapną, kiti kaip kažkokią nesudužusią svajonę. Bet man tai buvo puiki patirtis. Aišku, irgi tuomet praradau paskutinius žilus plaukus ant savo galvos, bet ir užsigrūdinau iš tiesų. Supratau, Leo LT buvo energetikos kompanija, kuri turėjo vadovauti... Atominės elektrinės statybai Lietuvoje. Kadangi jai nepavyko įtikinti visuomenės ir rasti konsensusą su visais politikais, tai... Tai viskas vertėsi. Buvo viskas apversta, taip, ir dabar, kaip matot, užsitėsi. Kiti žmonės atvažiavo čia vadovauti tam, ir jiems irgi kažkaip nelabai ten juda reikalai. Na, nelengvos rytis, žinote. Ja. Nereikia greit norėti. Gerai, po Leo LT buvo kas? Apolio LT mes, ta pati komanda, kuri dirbo NDX'e, mes pasukome į gamybą ir nutarėme, kad nieko bendro neturėsime su energetika ir taip pat esame jau tikrai pakankamai atidirbę Lietuvai, tai pasukome į artimiausias kaimyninės šalis, į Lenkiją, Baltarusiją, Čekiją, Slovakiją ir tenai prisipirkome gamyklų ir dabar gaminame žmonėms valgyti ir taip pat paėsti šuniukams ir kačiukams. Gavau valgyti gaminam, dar paėsti žmonėms, tai vieniam valgyti, kitiem paėsti, bet ne, šuniukam ir kačiukam dar. Taip. Ok, tai gaminate ką? Fabrikai, kurie gamina maisto taip, produktus? Taip, gamina maisto produktus ir iš tiesų ėdala naminiams gyvūnams ir pardavinėjame taipogi daugiausia Lenkijoje ir tose kitose rytų Europos. O Lietuvoje? Į Lietuvą šiek tiek vežame, galima rasti maisto produktus su agrovyta prekinių ženklų. Lenkijoje pagamintų taip pat yra bono ėdalas šunims, miau katėms ir dar gal kokių dalykėlių. Supratau. Kūdikiams maisto iš Slovakijos atvežame, mačiau, iš šluotos lentynos maksimoje, bet atvešim dar. Kada, kiek metų buvo, kai pradėjot savo karjerą? Tai aš karjerą pradėjau paauglystėje be abejo. Ir, pardavinėt. Ir ko tik nedariau, taip. O jeigu versle, tai bus jau 20 metų. Tai kiek jums dabar? Man 42.
Tai 22. Tai jeigu dabar kam nors 28, tai jau per vėlu. Ar dar ne per vėlu? Manau, kad dabar yra 22, jau per vėlu. Matot, aš kai pradėjau, tai dar buvo vis tiek visai kitokia laikai čia. Ir ne iš vis, net ir visai subrendusiam vyram nebuvo lengva pradėti verslą, nes tiesiog nebuvo to verslo. O dabar, tai, nežinau, 15-mečiai, manau, kad teko bendrauti praeitą savaitę su vienu pažįstamu sūnumi. Jis 17 metų jau yra direktorius ir pas užsidirba vos nedaugiau už tėvą. Tai... 17 metų direktorius. Taip. O, papasakotas apie šitą atvejį. Įdomu. Gerai, tai Ignas Taškevičius, verslininkas, bėgikas ir mokslų... Tam prašyta, kad jūs daktaras, humanitarinių mokslų daktaras. Ne. Ne, jūsų mama humanitarinių mokslų daktarė, o jūs? Aš esu garbės daktaras. Garbės daktaras. Taip. Ką reiškia čia? Taip, man vienas universitetas suteikė garbės daktaro laipsnį neseniai. Jūsų išsilavinimas? Mano išsilavinimas aukštasis. Aukštasis. O su viduriniu būtumėt pasiekęs to, ką esat dabar pasiekęs? Ne. Nebūtumėt? Ne, naip to. Ne, išsilavinimas man pravertė. Pravertė. Iš tiesų. Supratau. O ką jūs baigėt? Aš baigiau mediciną. Medicina. Daktaras, gydytojas. Taip, aš esu ta prasme daktaras. Amerikoje medicinos gydytojai prilyginami mokslo daktarams. Jie turi tą titulą MD, Medical Doctor. Supratau, o kokį dalyką jūs gydot? Aš nieko negydau, aš nedirbau kaip daktaras. Aš dirbau tik tai kaip slaugytojas dabartiniai žodžiai tariant. Tada broliukas buvo ligoninėje gana ilgai. Teko dirbti? Teko, naktimis būdėjau, aš norėjau užsidirbti. Taip pat teko dirbti per praktikas, aišku, ir asistuoti operacijoms ir įvairių medicininių procedūrų. Aš baigiau 6 kursus, gavau diplomą, mokiausi visai neblogai. Bet dėja, paskui pasukau į verslą, dėja, turime į medicinos sritį, aš pats tai nesigailiu. Apleidote? Apleidau, taip. Supratau. Nepasilgstat dienų ligoninėse? Ne, aš esu nepasilgstu, bet... Bet labai esu laimingas, kad baigiau mediciną, labai man patiko mokytis ir manau, kad tai puikus išsilavinimas, aišku, yra ir kitų gerų. Supratau. Gerai, tai pakalbėkim dabar apie išsilavinimą, apie mokslus. Iš tikrųjų, mokytis labai reikia, nuo mokslo priklauso nuo sėkmės labiau. Kas, nuo ko priklauso sėkmė? Jūs esate kad nors svarstęs, nuo ko jūsų laimė priklauso, nuo aplinkybių kažkokių, nuo pažinčių, nuo kyšių davimo, nežinau. Yra taip, absoliučiai. Ne, čia puikus klausimas. Aš esu tikras, kad žmogaus laimė arba rezultatai netgi priklauso labai daug nuo sėkmės. Kas ta sėkmė? Nu, tai sėkmė yra iš dalies loterija. Pirma sėkmė yra tai jūsų genų rinkinys. Kokius jūs genus gavote iš savo protėvių, tai jau yra sėkmė, nes žmonės yra šiaip ar taip nelygus. Kitas dalykas, kad netgi ir tą sėkmę galima šiek tiek valdyti. Ir aš esu tikras, kad kiekvienam žmogui yra likimas siunčia ženklus. Ir jeigu tuos ženklus perskaitai ir pasidarai išvadas, tai tuomet tau labiau sekasi, o jeigu juos neteisingai perskaitai arba ignoruoji, tai tuomet nueini šunkeliais ir turi save kaltinti, ne tik tai sėkmę. Supratau, bet tokios aplinkybės smulkmenos, su kuo susitiksi gyvenime, irgi turbūt lemia daugą. Taip, bet mes susitinkame, kiekvienas iš mūsų susitinka su tomis galimybėmis ir tik tai nedaugelis jomis pasinaudoja. Taip. Bet ką daunuotis, pavyzdžiui, dabar jūs sėdėte prieš mane, tai ką man lysti prie jūsų, sakyti, priimkit mane į kur nors dirbti, ne, reikia kitaip kažkaip tai... Jūs norite dirbti? Aš dirbu, per 3 darbus įsivaizduojat. Nu va, tai kam jums dar vieną? Ne, nebereikia iš tikrųjų. Tai va, o kitas dalykas, tai nebūtinai, tai primityviai. Reikia kaip nors subtiliau. Žinoma, pavyzdžiui, galėtumėt man pasiūlyti ką nors įdomaus. Ignai, veskite laidą kartu su manimi, siūlau. Na, štai, žinoma, sutariam. Sutariam, ne? Jūs... Ignas, beje, kiekvieną rytą bėgioja prie savo namų, prie Vingio parko. Bėgiojat? Ne. Nebėgiojat? Meluojat. Nebėgioju rytais. Nemėgstu rytais bėgioti. Jūs bėgiojat dieną kažkada? Bėgioju vakarais. Vakarais. Dažniausiai žiemą tai bėgioju treniruokliu. Treniruokliu namuose. Per šaltą jums bėgti? Per šaltą, slidu. Galėtume bėgti nuo namų iki čia. Aš bėgiu netoli jūsų, tai galėtume bėgti ir tu. Šiaip. Aš padūščiau labai. Ja, nu, pabėgiotumėt ir nepadūstumėt, nieko tokio. Nemoku aš bėgioti. Gerai, Ignai, dažniausiai dabar jaunam žmogui, kokios problemos vystant verslą esate? Kalbėjęs su jaunais žmonėmis, ką reikia žinoti pradedant verslą. Patarkit, va, dabar klauso mūsų jaunieji biznieriai, daug čia žmonių mėgsta dabar Lietuvoje pradėti biznį, beje, vakar žiniuose skaičiau tokią informaciją įdomią, kad lietuviai pagal statistiką labiausiai yra Europoje linkę norintis pradėti verslą, bet jie labai ten mažas procentas pradeda tą verslą, bet labiausiai norėtų nebūti maksimos kasininkais, bet norėtų būti maksimos vadovais labiausiai lietuviai, būtent švedai sako, labiausiai norėtų dirbti kažkam kitam, o lietuviai jau dirbtis ant savęs.
Žinot, čia tie apibendrinimai apie švedus ir lietuvius man nepatinka, bet iš tiesų aš suprantu, kad žmonės nenori dirbti, o nori sėdėti ir laukti, kad jiems kas nors kitas dirbtų. Tai čia yra žmogiška. Bet taip labai retai atsitinka ir jeigu ir atsitinka, tai neilgam. Aš manau, kad yra ir kitokios statistikos, kaip ten sako, kad iš 100 pradėjusių verslą tik tai 10 užsidirba pinigų ir tik tai 4 juos išsaugo kurį laiką. Mhm. Tai tas verslo darimas, verslininkavimas irgi yra darbas, jeigu norit taip apibendrinti. Darbas. Be abejo, ir tai yra tiesiog kitoks darbas, galima taip pasižiūrėti. Dabar, ar tu būtinai pradėjęs verslą ten praturtėsi ir pasidarysi turtingesnis už tą, kuris daro karjerą ir reina nuosekliai, kad ir samdomo karjeros darbuotojo ar tarnautojo keliu, tai dar nėra jokios garantijos. Aišku. Daugiau tai pinigo uždirbsi? Nebūtinai. Nebūtinai daugiau pinigo. Verslas, aš manyčiau, suteikia visai kitų privalumų. Visų pirma, tai yra kūryba. Kiekvienas verslininkas yra kūrėjas. Nuo jo priklauso, ką jisai nuspręs. Ten investuoti ar ne ten. Priimti darbuotoją ir atleisti. Ta laisvė, aišku, veža. Ta valdžia veža. Tai yra kaip narkotikas, tai yra suprantama. Tas, kuris dirba samdomą darbą, jis turi mažiau pasirinkimo, bet jis turi kitų privalumų, jis turi daugiau socialinių garantijų, daugiau visokių, galbūt, saugesnių pasirinkimų. O verslininkas, žinot, kartais kelias naktis iš eilės nemiega, galvodamas apie tai, kaip jam išsikebernuoti iš kokios nors situacijos. Ir jis dar atsakingas už krūvą žmonių. Ja. O iš tikrųjų, verslininkas gali būti geros širdies žmogus, jautrų žmogus, ar labiau reikia būti tokiam bejausmiui, kad galėtum atleisti kitus, kad galėtum sumažinti ilgas kitiems, ar galėtų būti jautri mergina, gera vadovė didelės įmonės? Tikrai taip, esu tikras, kad taip. Tai yra skirtingi dalykai. Manau, kad verslininkui labai padeda asmenybės harmonija. Ta prasme, kad jeigu žmogus gerai jaučiasi, neturi kompleksų, jo negraužia sąžinė, jis yra toks, koks yra, jis nebijo būti jautrus, nebijo būti silpnas, nebijo pasakyti, kad myli ką nors arba nekenčia, tai yra privalumas. Bet tai neturi nieko bendro su tuo, kad reikia kartais būti griežtam ir kad tu negali pirkti šlamšto ir negali taikstyti su tuo, kad kas nors blogai atlieka darbą. Tai, nu, tai yra tiesiog nusikaltimas. Ir tu privalai su tokiais dalykais tvarkytis, bet juk tai yra teisinga. Ar jūs dažnai rėkiat ant darbuotojų? Reiktų jų klausyti, kaip jie vertina. Aš manau, kad aš tiesiog nereikiu, bet akcentuotai pasakau ką nors. Bet kai pasako, tai tada širdis atrodo iškris. Na, tie, kas mane ilgiau pažįsta, žinot, pradeda irgi pajusti, kaip galima tvarkytis ir vinioti apie pirštą. Taip. Tada, žinot, jokie triukai nepadeda. Tada reikia arba keisti jiems viršininką, arba man keisti savo kolektyvą. Visi vadovai, aš iš savo patirties sakau, aš mėgstu patikti vadovams labai, visi vadovai turi savo tokį silpnybę, kaip tu gali patikti tam vadovui, pavyzdžiui, nebūtinai puikių darbų savo, bet gali savo ypatingo asmeniniam savybėm patikti. Jūs irgi turi tokių kažkokių vietelių, kur pati, pavyzdžiui, kalbėčiau vis laik su jumis apie bėgimą, labiau patikčiau jums negu kiti kolegos. O ne, tie, kur kalba apie bėgimą, ypač neišmanydami to, apie ką kalba, tai užnešinam. Ne, bet be abejo, kad aš turiu silpnų vietelių ir žinoma, kad, na, sakykime, jeigu žmogus ateina ir nei iš jo, nei iš to pradeda kalbėti apie literatūrą, pavyzdžiui, ir sudomina, iš tikrųjų, sakykime, kad skaitė knygą, kurios aš pats neskaičiau ir jis ten aptiko tokių įžvalgų ir tai patyrė tokių potrių, arba matė kino filmą ir labai įdomiai moka papasakoti, kaip jį paveikė tas filmas ir kaip dabar pamažu jo gyvenimas pradės keistis. Man tokie dalykai patinka ir iš tiesų aš galiu tada jau būti pasidaryti nebe objektyvus ir pakelti atlyginimą arba išmokėti premiją. Supratau. Metus į priekį. Oho, gerai. Žinosim, Ignai, dabar palėtėt labai įdomią temą. Aš beveik visų svečių klausiu, protingesnių tų svečių, tų kvailesnių tai neklausiu. Kokią knygą patartumėt jaunam žmogui perskaityti, vat, kad jisai, tarkim, jūsų keliu nueitų, arba šiaip, kad savo makauliai duotų ką nors naudingo? Na, žinot, labai svarbu, ką tas žmogus iki tol yra skaitęs. Jeigu jisai skaitęs tik tai tas knygelės, kur nėra žodžio piešinukai, ir staiga jam dabar aš patarčiau paskaityti, na, sakykim, kokią nors, nu, nors pažadėtąją žemę. Nelabai tokio jau aukšto, bet tokio, kad ir popsas būtų, bet gerai, kad būtų.
Nežinau, man labai asmeniškai patinka Viktoras Pelevinas, bet yra jo išversta kelios knygos į lietuvių kalbą, ypač Šventoji Vilkolakio knyga. Uh-huh. Na, nustabus veikalas. Arba Pakalėnė P, nežinau, lietuviškai turbūt kažkaip kitaip išversta, Generation P, jo. Tai yra knyga ir apie verslą tuo pačiu, ir apie verslo pradžią, ir apie tai, kaip veikia pasaulis, ir kaip jis visada veiks. Ir man tie dalykai atskleidžia, na, atskleidžia tiek, kiek gali atskleisti ekonomikos kursas universitete. Aš visada sakau, kad iš beletristikos galima išmokti daug, taip. Ir čia kažkur neseniai perskaičiau mintį, kuri man akivaizdi, kad žmogus, kuris skaito grožinę literatūrą, lavina intuiciją. Ir na, intuicija tai yra toks dalykas, kurio labai sunku išmokti, sėdint paskaitose. O plus dar gauni įvairių tokių įspūdžių, kurie, na, kurie tiesiog lavina. Ir tu pasitikrini savo reakciją, tai savo santykį su tuo, prisimeni kažką iš savo gyvenimo, palygini. Labai įdomu, man patinka. O ką jūs manote apie knygas, kurias parašo prasimušę milijonieriai ir visokie apžvelgininkai, labai populiarugi. Kaip tapti milijonieriumi per ten 100 dienų arba 10 pagrindinių taisyklių, kad taptum ten pasaulio karalium? Aš pats tokių knygų neskaitau, bet suprantu tuos, kurie skaito, kai kada jos naudingos. Jos naudingos tuo met, kai, na, kai netiki, kad gali išspręsti klausimą arba rasti atsakymą grožinėje literatūroje ar mene, na, tai tuomet pasiimė ir kartais būna tiesiog knygos pavadinimas suformuoja atsakymą į tavo iškeltą klausimą. Ten, kaip nors, nebūtinai kaip tapti milijonieriumi, bet ten kaip sukurti įmonę, kuri dirbs 100 metų. Arba panašiai. Tai ten būna gerų dalykų. Būna gerų dalykų, tačiau toli gražu tai nėra panacėja ir tai nėra receptas, kurį visiems rekomenduočiau. Ir kad vat, perskaitykit, kuo daugiau skaitykit tokių knygų, tai tada klestės jūsų verslas. Aš taip nemanau. Aš žinau žmonių, kuriems tai labiau tinka. Ir kurie iš tiesų gauna įkvėpimo skaitydami tuos knygas, jos veža, ten paskaito apie visokius tolimus pavyzdžius, kaip Amerikoje ar Japonijoje, ar nors Korėjoje, kas nors sukūrė. Mhm. Ir jie mano, kad irgi bus taip pat. Tai gerai, jeigu juos tai įkvėpia, tai gerai. Man knyga reikalinga labiausia dėl įkvėpimo. Supratau. Iš tikrųjų, aš irgi dėl to skaitau, mane įkvėpė knygos. O filmai, sakėt, ir filmai jums patinka, tai koks geriausias filmas, kurį esat matęs? Man labai patiko tikrai ir iki šiol, manau, kad tai yra geriausias filmas, kurį esu matęs, vadinasi Hero, arba kitaip irgi skirtingom kalbom skirtingai verčia, Bevardis, man atrodo, lietuviškai. Nemačiau šito filmo, kas čia per filmas? Yra puikus filmas, kinų režisieriaus, apie karžygį, kuris norėjo nužudyti karalių. Ir nu, man visom prasmėm tai yra filmas. Tačiau dabar aš neseniai vat, su savo vyresniuoju sūnumi pažiūrėjau tuos klasikinius filmus daug, mes jų kartu peržiūrėjom ir, pažiūrėjom, man labai didelį įspūdį paliko tie topiniai amerikiečių westernai. Pavyzdžiui, Once Upon a Time in West. Uh-huh. Puikus filmas. Tikrai uždeganti istorija. Arba The Good, The Bad and The Ugly. Uh-huh. Irgi na, tiesiog sužavėjo, aš nustabu, kodėl aš anksčiau nepažiūrėjau. Man labai patinka Jim Jarmušas. Šitas Kontrolės ribos. Fantastinis filmas. Nors įžiūrėdamas, aš atsimenu, kaip aš kankinaus ir galvoju, nu greičiau, kodėl taip lėtai, kaip... bet išėjus, nu, liko milžiniškas įspūdis ir aš čia pat užsisakiau DVD atsisiunčiu ir dar žiūrėjau keletą kartų, taip. Supratau. O dabartiniai Holivudo filmai eina tik nuo teatro kartais? Kartais einu, taip. Aš mėgstu tiesiog sėdėti kine, bet eini dėl pramogos, na, galvoju, jeigu pamatysi vieną sceną ar išgirsi vieną juokelį, tai apsimokėjo eiti. Ne, aš irgi mėgstu savaitgalį praleisti, pavyzdžiui, kine. Žiūrėt filmą apie gyvenimas, šiandien dabar taip, nesnirodė. Taip, žiūrėjau. Patiko jums ar nelabai? Ne, nelabai gyrė žmonės. O matėte filmą, pavadinimą pamiršau, irgi labai gyrė, vat, norėjau sužinoti jūsų nuomonę. Debesų atlasas. Jo. Debesų žemėlapis. Tas geresnis, debesų žemėlapis. Man labiau patiko negu Pygyvenimas, asmeniškai. Supratau. Gerai. Ignai, papasakokite, kodėl jūs bėgiojate. Čianais jūsų įvaizdžio specialistai jums patarė taip daryti, kad patiktumėt žmonėm, ar čia jūs nuoširdžiai tą darote. Va, papasakok, įdomu apie šitą jūsų hobį. Mhm. Aš pats įvaizdžio specialistas, tai galiu patarti ir kitiem, kad jeigu pradės bėgioti, tai pagerės įvaizdis. Ne, iš tiesų, man labai patinka lavintis. Ir mes jau šiek tiek kalbėjom apie lavinimąsi tokį intelektinį, dvasinį, bet taip pat man patinka lavinti ir kūną ir atrasti, kokias naujas ribas galima peržengti. Pavyzdžiui, kad galima nubėgti visur Lietuvos pajūrių iš Nidos į Būtingę per vieną dieną ir jūs bėgot? Taip, esu bėgęs keletą kartų.
Va, ir jau nekalbant apie klasikinį maratoną, kuris tai yra 42 km 195 metrai. Tai tokių esu irgi bėgęs virš 50. Ir man tai smagu, man tai yra įdomiau negu krapštytis prie kokio nors automobilio arba sraigtasparnio. Mhm. Atsipalaiduojat tokiu būdu? Na, ir atsipalaiduoju, taip. Ir užsimirštat. Ir užsimirštu. Ir kitas dalykas, na, kai paskui vakare arba kitą dieną skauda raumenis, tai Virgilijus Alekna yra sakęs, kad tai yra pats maloniausias skausmas gyvenime. Okei, okay, supratau. Apie malūnsparnį pakalbėjote, čia beje, prie klausytojų klausimų, jeigu einant, tai vienas žmogus klausė, ar jūs turite malūnsparnį? Ne, neturiu. Neturi. Tu turit gerą mašiną? Gerą, taip. O kokią mašiną? Turiu Toyota Land Cruiser. Ir pats vairuojate, ar vairuotoją turite? Pats vairuoju. Supratau. Niekada nesėkmingai. Supratau. Čia beje, Google radau vieną medžiagą apie nesėkmingą. Ja, na ten ta istorija, tai gal tokia ne visai viena reikšmė, nes mes abu važiavom atbuli, ir aš atbulomis važiavau, ir kitas automobilis, na, ir ten prasitrynėme bamperiais, nedidelė ten žala, bet kadangi aš to iš vis nepastebėjau ir nuvažiavau lyg niekur nieko, tai paskui gavau kvietimą į policiją, atvykau ir buvau labai nustebęs, kad čia pasirodo sukėliau arba dalyvavau auto įvykyje. Na, teismas viską išsiaiškino, nubaudė kaltuosius ir... Supratau. Gerai, dar grįžtant prie sporto, o jūs kačialinėtės į kačialką vaikštot? Ne, aš vaikštu į baseiną dar be to, kad bėgioju. Baseiną, taip. Supratau. Plaukėt daug. Stengiuosi. Bet laimėjimą turite tik bėgime, plaukime neturite. Aš vis neturiu jokių laimėjimą. Aš ne profesionalus sportininkas. Bet jūs ten bet gaunate ten kažkokių taurių visai. O, jo, taurių pilni namai. Nu, tai va, čia apdovanojimai. Bet čia gauna visi, kas pasiekia finišą. Nu, tai, ai, visi, ne visi, jeigu bėgsi šimtasis ir gausi taurę. Tie gausi, taip, Vilniaus maratone ir kituose maratonuose, beje, tuo ir yra žavus maratonas, kad ten gali būti, pavyzdžiui, pasaulio čempionatas ir susirinkti visokie greiti afrikiečiai ir taip pat už jų kokie 25 tūkstančiai stovi tokių kaip aš mėgėjų ir visi bėga kartu, nu, tie afrikiečiai priekyje, tu atbėgi ten kokiam 5 valandom vėliau ir vis tiek gauni tokį pat medalį kaip ir tas pirmas. Nu, tas pirmas gal gauna dar 100 tūkstančių dolerių, bet malonumo tai tiek pat. Supratau. Aiškiai, verslininkas, turite daug laisvalaikio? Žinoma. Matot, kad jeigu aš galiu darbo metu sėdėti radijui, tai mano visas gyvenimas yra ir laisvalaikis, ir darbas. Suprantate, tik tai tiek, kad aš paskui vakare turėsiu atidirbti. Bet ne visada turėjot tiek laiko. O ne pradžioj visada. Tas teisybė. Pradžioj buvo taip, kad vienas mano kolega pasakė, aš galėčiau mokėti 25 rublius už valandą, jeigu kas nors mėguotų už mane. Šitaip. Taip. Ja, čia mano viena irgi draugė sako, aš pasisamdyčiau kokių nors 10 kiniečių dabar po 100 litų mokėčiau, kad dirbtų už mane. Bet tai ne kad dirbtų, o kad mėguotų. Kad mėguotų, čia atvirkščiai. Gerai, Ignai, kalbant apie turtus, čia pavadinomės jūs Bilu Geitsu. Lietuviškuoju. Briedas, absurdas. Nu, tai prasme, mane vienais metais išrinko kažkoks... Žurnalas? Laikraštis. Nenorėjau keiktis. Turtingiausių Baltijos žmogumi. Tai yra, nu, anekdotai. Aš, tai nereiškia, kad jeigu kaip jūs tų nesamoningų titulų prižiūrėt apie įtaką ir visokius vadovavimus aukštas pareigas, tai juk tai nereiškia, kad aš būtinai esu... Milijonierius aš esu, be abejo. Bet tai čia... Žinot, jeigu turi geresnį būtą, tai jau ir milijonierius, nes jeigu parduotum, gautum milijoną. Bet aš ne tai norėjau pasakyti, kad tas žinomumas, tai nebūtinai atspindi kapitalo dydį. Ir tikrieji lietuviški Bilai Geitsai neina į radio laidas ir nekalba šitaip kaip aš. Jie slepiasi? Ne, jie tiesiog gal neslepiasi, bet yra uždaresni ir nebūtinai matomi. Galbūt kai kurie iš jų iš tikrųjų matomi ir televizijose, ir žurnaluose, ir visi apie juos šneka, bet juk jeigu jau kalbame apie turtą, tai svarbu ne kiek žmogus žinomas arba kokio ilgio jo pavardė, o iš tikrųjų koks jo turtas. Ir tuo met man nėra ko lyginti su tais ir aš tą atvirai sakau, tai būtų... Bet jūs žinote, kuo skiriate, aš labai bendravau daug su turtingais žinomais žmonėmis, tai jūs skiriate nuo jų, kad jūs nesate bjaurus, aš esu bendravęs, žinote, tas žmogus rusas, kur malūnsparnių gamyklas turi. Kaip vadinasi? Aš nepažįstu jo. Tas Baksovas, Borisovas. Aš nesu matęs bjauresnio žmogaus, žinokit. Nu, bet, žinot, gal jau nepasisekė, gal šiaip ta diena buvo... Žiauriai buvo, nelaimingas. Aš pasi namuose buvau, jo megamajam, beje, jis pasirodė labai nemalonus. Aš irgi būčiau turbūt nemalonus, jeigu rašiau savo megamajam. Jis mane pats pakvietė megamai pažiūrėti. Nu, čia kitas dalykas, taip. Ir buvo labai toksai, kažkaip nepatiko manis. O jūs turit vat savo pliusą, jūs beje, vienas iš nedaugelio bendrovų, kai vadovavot Maksimo, vienas iš nedaugelio visų akcininkų, kuris bendravo su žiniasklaida. Atstovo spaudai net nereikėjo.
Na, aš manau iš tiesų, kad didelis pliusas, jeigu pats įmonės vadovas gali bendrauti su žiniasklaida, gali kalbėti apie savo įmonės reikalus ir gali netgi formuoti įvaizdį ir taip pat įtakoti reklaminės kampanijas, prisidėti kurdamas jas ir taip toliau. Nes ypač, jeigu kalbama apie plataus vartojimo prekių verslą, tai, ką žmonės perka, su ko susiduria kiekvieną dieną, tai jiems labai svarbu žinoti, kas ten yra vadovas, ką jis galvoja, kaip jis masto, kokios jo vertybės ir apskritai... Kas per dėdę mišrainę maišo? Kas mišrainę maišo, tai kai kada galima ir matyti, nes ten yra stiklas, už kurio ten maišoma ta mišrainė arba pjaustama mėsa. O vat kas tenai sprendžia, sakykime, tai ne visada matosi. Ir jeigu žmonės tai žino, jiems yra ramiau. Tai čia ta pati Steve Jobs'o sistema, kai visi žino, vat, Apple vadovas, draugiškas, paprastai apsirengęs, visiems patinka. O Steve Jobs'o beje yra išlista nuostabi biografija, nuostabi. Aš ją perskaičiau šią vasarą, tai galbūt yra metų knyga. Ta garsioji knyga su Izaksono. Taip, jų yra keletas, tai va, ta balta knyga su Jobs'o ant viršelio. Aš tikrai ją patarčiau visiems perskaityti. Tai yra ir kažkuria prasme meno kūrinys ir taip pat labai daug konkretybių, labai daug faktų, labai daug istorijų. Mhm. Ir taip pat aš tikrai supratau, koks buvo Steve'as Jobs'as iš tos knygos. Ir patiko jums? Labai patiko. Ir ne, pats Jobs'as. Pats Jobs'as man, žinot, patiko kai kurie jo bruožai, bet jis be abejo buvo nelaimingas žmogus. Jis buvo netgi labai nelaimingas daugeliu aspektų. Ir todėl man kėlė šiek tiek užuojautos, bet be abejo kėlė ir žavesį. Jo užsispyrimas, jis buvo perfekcionistas. Ir na, tai brangiai kainuoja, bet tai veža. O jums patinka jo daikčiukai, vat aš turiu vieną jo daiktą, labai man patinka? Ne, aš žinau, kad aš kažkuria prasme, gal čia su opozicijai, aš neturiu Apple produktų, mano šeimoje yra Samsungai. Fanatikų. Ai, šeimoje turi, tai sunus jau reiškia. Sunus, žmona, taip, naudojasi tais visais gražiais daikčiukais. Koks jūsų telefonas mobilus? Mano telefonas BlackBerry. BlackBerry. Čia Amerikai populiarus, Lietuvoje tai taip nedaug kas. Bet mūsų visa įmonė, aš tiesą sakant, paskutinis įsigijau tą išmanųjį telefoną iš visos komandos, kadangi komanda visą turėjo BlackBerry, tai man nebuvo kaip išsiskirti ir aš daug negalvodamas irgi. Ir patinka. Supratau. Ai, patinka, taip. Gerai. Mano paskutinis klausimas, tada eisim prie klausytojų klausimų. Ar jūs, vat, kaip sėdite vadovo kėdėje, galite sauliaisti, vat, ką norit nusipirkti tą dieną, vat, nu, iš tų paprastų daiktų. Jeigu norite, labai labai norite planšetinio kompiuterio, tai nusiperkat. Ar taip daiktam išvaistote, ar esat labai taupus? Ar vat, jeigu norite penkto mėgstinio, nors turite jau 10, dar nusipirksit 5. Žodžiu, ar leidžiate pinigus daiktams? Ar taupat? Ne, aš netaupau pinigų, taip sakant, tam, kad juos paskui skaičiuočiau ir žiūrėčiau, kiek čia per dieną sutaupiau. Bet taip pat man, taip kaip man nepatinka technika, aš nesulinkęs prie technikos, man yra daug smagiau ten pabėgioti ar paplaukyti baseinę, pabendrauti su žmonėmis arba paskaityti knygą, tai taip pat man ir nepatinka turėti daug daiktų, aš paskui jais reikia rūpintis, žinot, kažkur dėti, valyti ten dulkes arba taisyti, atnaujinti programinę įrangą ir panašiai ir panašiai. Tai užkinsia. Aš suprantu, kad taip, tai paskui atima daug laiko, aš negaliu tada skirti laiko savo, man labai patinka skirti laiką savo, netgi tiesiog galvoti, aš prieš keletą metų išmokau medituoti ir dabar, sakykime, tada, kai galiu na, rasti laiko tokiai gilesnei meditacijai, tai man būna sėkminga diena. Ir dėl to, be abejo, daiktai reikalingi ir aš turiu tą komfortą, kad iš tiesų galiu daug negalvodamas nusipirkti, jeigu ko nors reikia, bet ne tam, kad paskui džiaugčiausi tuo daiktu, aš stengiuosi pirkti tai, ko iš tikro reikia. Supratau, tai nešvaizduote taip pinigų labai. Nu, kaip kam atrodo. Automobilį vieną turit? Vieną. Neturit savaitgaliam, pavyzdžiui, Ferrario? Ne, būtent, neturim. Gerai, o sūnus jūsų? O sūnus mano dar mažas, dar nevairuoja. Tas didesnis, sakėt. Didesnis, bet vis tiek nevairuoja. Nevairuoja, dar mažas, supratau. Gerai, tai dabar klausimų turim be galo daug ir kvailų yra, ir nekvailų. Kvaili klausimai išsarzina? Žinot, sako, nėra tokio dalyko kaip kvailas arba blogas klausimas, bet kurį galima atsakyti tik tai tiek, kad kada laikas gaištasi. Iš tokių popsinių klausimų, ar turite asmens sargybą? Ne. Neturit, atėjot vienas? Niekada neturėjau, aš jaučiuosi saugus. Supratau, ar turite tarnų namuose? Ne, tarnų neturiu, yra namų šeimininkė, kuri sutvarko būtą, taip pat yra auklė, kuri prižiūri mažąjį sunelį, kai žmona išeina kur nors. Gerai. Eglė klausia, ar galima pradėti verslą, neturinti pradinio kapitalo?
Galima. Galima pasiskolinti, jeigu turi labai gerą idėją. Taip pat galima rasti investuotoją, kuris mielai investuos, jeigu turite gerą idėją. Bet geros idėjos maža. Turi būti gera idėja plus žmogus arba komanda, kuri žino, kaip ją įgyvendinti. Jeigu turite tokį dalyką, esate tokioje situacijoje, tai pinigų susirasti vienas juokas. Pilnas pasaulis pinigų, jūs žinot, kad bankai nieko nemoka dabar už pinigus. Aš pats galėčiau skirti pradinį kapitalą gerai idėjai ir gerai komandai, kuri... Neprisideklamokit, Ignai. Ne, bet tai yra tiesa. Aš įsitikinęs, kad netgi... Na, tiesiog pat apsidarytume ir rastume dar 3 ar 4 investuotojus, kurie mielai apsidžiaugtų, kad kažkas gali jų pinigus padauginti. Uh-huh. Juk tai yra kiekvieno žmogaus natūralus noras. Justas jūs tikrina ir klausia, ar čia turbūt žinote Lietuvos aktualijos, ar sunku Lietuvoje rasti darbą? Kaip galvojate? Lietuvoje sunku rasti darbą ir sunku rasti gerą darbuotoją. Abu dalykai yra sunkūs. Ir čia irgi reikia ir sėkmės, apie kurią anksčiau kalbėjom. Bet taip pat labai svarbu, kad žmogus ieškotų darbo, kuris jam tinka. Nes aš, kaip sakau, kai priimu darbą, man svarbu, kad darbas tiktų žmogui, o žmogus darbui. Tada visi yra laimingi ir galima ką nors naujo sukurti. Labai dažnai žmonės leidžiasi į kompromisus, jis žino, kad jam tas darbas nepatiks, na, bet tiek to, kaip nors bandysime. Ir paskui iš to nieko gero neišeina. Be abejo, dabar yra tas pasirinkimas ir galimybės keliauti, emigruoti, ieškoti kitur darbų ir dėl to lietuviški darbdaviai irgi darosi lankstus ir supranta, kad geri darbuotojai nesimėtų. Va, Gailė čia labai prirašė didelį laišką, elektroninį laišką parašė ir domisi. Ar jums dar negana, ar neužsidirbat savo visam gyvenimui? Kodėl dar dirbat? Matot, jeigu kas nors yra užsidirbęs visam gyvenimui, norėčiau pamatyti tokį žmogų, neteko sutikti. Dėl to, kad dirbama ne tam, kad netgi tie, sakykime, aš tai nesu labai turtingas žmogus, bet tie, kurie yra tikrai daug kartų turtingesni, jie vis tiek dirba ne dėl to, kad pasiektų kažkokią sumą X ir tada jau nebedirbtų. Ne, jiems patinka jų darbas, man patinka mano darbas, man patinka būti verslininku. Jeigu aš nebedirbčiau, tik tai sėdėčiau, ar kviestų mane Orijus į laidą, ar galėčiau aš būti, na, vertinamas savo kolegų, kaip į mane tada žiūrėtų mano artimieji, sakytų, šitas senas krienas kažkada sėkmingai užsidirbo ir dabar čia gadina mum nuotaiką bombėdamas namie. Ne, aš to nenoriu. Man patinka ką nors veikti ir dėl to aš veiksiu, kol galėsiu. Kiek kartų per metus atostogaujat? Čia kaip su tuo darbo laiku, žinot, kartais geras savaitgalis ilgas būna tikrai atostogos. Jeigu tokius skaičiuotume, na, tai gali būti 3, 4, 5, 7 kartai. Ilgų atostogų aš išties, na, seniai esu išvažiavęs ir atsimenu, kalbėjau su vienu vokiečiu, jis sako, Ignai, kaip tu sugebi pailsėti per savaitę? Man tai reikia bent 3 savaičių atostogų. Tai per pirmą savaitę šiek tiek įsivažiuoju, per antrą jau pradedu ilsėtis, per trečią pailsiu, tada grįžtu, galiu dirbti. Man taip neišeina. Aš dažniausiai atostogauju po savaitę, net po nepilną savaitę. Ir tai būna labai suplanuotos atostogos. Tai mes važiuojam, pavyzdžiui, į maratono varžybas, važiuojam ten į kopti į kokį nors kalną, važiuoju su šeima prie jūros, na, tai tada vėlgi žinome, kad turėsime kelias dienas prie jūros. Na, bandysim pailsėti. Supratau. Ignai, laikas spaudžia. Plojimai skamba jums. Ačiū, kad atsikėlėt, ačiū, kad atėjot. Ačiū jums. Klausimų, žinokit, dar yra be galo daug, bet nebe laiko, kada juos užduoti, tai labai atsiprašau visų žmonių, kurie siuntė ir savo klausimų neišgirdo, tiesiog prispaudė laikas, žinios paskutinės ir tada jau laida baigės. Tai Ignai, ką? Geros dienos. Geros dienos ir jums. Aš tikiuosi, dar susitiksim ir ką. Pasakykit dar, žinot, paskutinis atsakymas jūsų, tegul būna trumpas. Kas labiausiai užknisa jaunose žmonėse? Pavyzdžiui, jų pesimizmas, kad jie yra gal per buki, kokį nors minusą. Turi jauni žmonės, jaunoji karta? Jauni žmonės yra tokie pat kaip ir nejauni. Ir manau, kad taip, mane užknisa bukumas, bet toks bukumas, kurio nenori žmogus atsikratyti. Tai labiausia užknis. Jeigu žmogus nori tobulėti, jisai supranta, kad ne viską žino, ne viską gali, bet nori kaip nors daugiau galėti ir daugiau žinoti, daugiau mokėti, mane tai žavi. Jeigu nenori, tada užknis. Ir dar užknis achamizmas. Supratau. Va, dabar jau paleidžiu jūs. Ačiū jums labai. Ačiū jums. Iki.